Sveiki, gerbėmieji. Šiandien jums prieš akis įspūdingiausių Lietuvos Race čempionato R3000 klasės momentų lietus. Į antrąjį kooperatyvo Auto Plus Fest Lap etapą Rygos Bikernieki trasoje atvyko 21 šios klasės lenktyninkas. Ir jei vien 6 bei 2 litrų klasėje dominuoja Honda markės automobiliai, tai R3000 masiškumo lyderis, vienas mėgstamiausių lietuviškų brandų BMW. Net 19 iš 21 automobilio yra kilę iš Bavarijos. Visi R3000 dalyviai apauti vienodomis semi-slick Nankang AR1 padangomis, bei automobilio su vairuotojų svoris turi būti ne mažesnis nei 1190 kg. Tokios fundamentalios race taisyklės. Deja, treniruotėse sugenda vieno iš lyderio Vaidoto Mitkaus BMW Velenos kremulys. Jis lenktynių nestebi, o kartu su komandos draugais bando atgaivinti savo trečios kartos BMW. Jei pagal tempą pirmame etape ryškiai išsiskyrė Mantas Matukaitis, tai Rygoje Igno Domeikos eilė. Jis beveik 2 sekundėmis kvalifikacijoje aplenkė Mantą ir startuoja pirmas. Vilnietis Mark Loss stebina toliau. Dizeliniu BMW kvalifikacijoje jis trečias, tačiau dėl elektros gedimo Mark nespėja į startą ir lenktynės pradeda iš paskutinės vietos. Svetimšalis BMW karalystėje Justas Gudavičius su Mazda Miata startuoja 8. Prieš jį Danas Kirgistanas Azikėjevas ir Marius Survilas. Dar vienas dizelinis BMW su radviliškiečiu Robertu Zauka, 8 startinė pozicija. Už jo oranžinis Kasparo Skirelio BMW ir šalia Marius Gaukštas. Dar pernai anaip tol ne prie lyderių buvęs Mark Loss Bikernieki trasoje jaučiasi kaip inkstas taukuose. Kvalifikacijoje jis tik 0,3 sekundės dalių nusileido antrai vietai kauniečiui Mantui Matukaičiui. Gęsta raudono šviesos ir tai reiškia startą. Danas Kirgistanas startuoja nei gerai, nei blogai, tačiau matome tam tikrų problemų bėgėjantis turi antroji vieta. Mantas Matukaitis greitam posūkį nerintis prieš nosį Danui. Justo Gudavičiaus Miatoje įstatytas K24 serijos Honda motoras sukasi aukštai, tačiau to nepakanka. Jau startė jį lenkia Kasparas Skirelis. Kaip nesisika bėgėtis Mantui Matukaičiui, puikiai matome iš Mariaus Survilo kameros. Kasparas Skirelis lenkė ne tik Mazda, bet ir Robertą Zauką su dizeliniu BMW. 2016 m. čempionas vilnietis Virginijus Gelžinis stebi lyderių pirmą lėtą posūkį. Marius Survilas užuodžia Manto Matukaičio klaidą stabdyme, platų išsileidimą, tuo naudojasi ir neria posūkio vidun. Vaizdas iš išorės ir iš karto ryški Igno Domeikos persvara. Mini grūstis, mini per vėlyvi stabdymai, svilinamos padangos, bet sąlyginai ramus pirmasis lenktynių posūkis. Virginijaus Gelžinio eilė pusryčiams suvalgyti Hondos varikliu varomą Miata. Jis kyla į 11 poziciją. Tuo tarpu Manto Matukaičio savikontrolės košmaras tęsiasi. Trečia klaida pirmame rate ir išlėkimas taip vadinamame tiltelio posūkyje. Marius Survilas turi super išėjimą iš 90 laipsnių posūkio. Danui Kirgistanui telieka pavydėti Mariaus tempo. Tačiau neilgam. Marius pameta stabdymo tašką, stabdo per vėlai ir lekia už trasos ribų. Pirmas kartas Mariui Bikerniekose ir to dėka Danas atsiima 4 poziciją. O tuo pačiu, kaip šakalas, padėtimi pasinaudoja ir Kasparas Skirelis, oranžiniais BMW. 3-2-5 BMW dvikova tęsiasi, Marius įlekia vidinę dalimi į apylėtį posūkį, tačiau Kasparas kryžiuoja trajektoriją, turi geresnį išsibėgėjimą ir atsiima sekundį užleistą poziciją. Pirmas ratas įveikinėjimas side to side. Aurimas Mištautas su Rimvidu Agurkiu, o už jų nuostabi trijulė Danas Azikėjevas, Marius Survilas ir Kasparas Skirelis. Dar ratas ir net laiko Kasparo Skirelio nervai. Per plačiai paleidęs BMW galą Kasparas užvažiuoja ant žvyro. Nuo to momento gelbsti tik drifto sugebėjimai. Identiška situacija nutikusi Kasparo draugui Augiui Dusevičiui su Honda Civic R2000 važiavime. Mark Loss iš paskutinės įrėsi pirmin. Po 2 ratų iš 21 į 10 poziciją. Gerai užpūstas Marko BMW dizelis lekia pro Justą Gudavičių kaip pro stovinti. Kita Mark Loss auka Robertas Zauka, kuriam tiltelio posūkis neįkandamas, čia jis labai lėtas. Dar ratas ir čia Justas Gudavičius. Ten pat ant tiltelio Justas prisivėja Robertą Zauką ir sudė Roberto 8 pozicijai. Kuo toliau Mark Loss sutinka vis stipresnį pasipriešinimą. Viražuose jo taip lengvai nepraleidžia Virginijus Gelžinis, tačiau pastarasis turi nusileisti į 7 vietą. Ir vėl tiltelio posūkis ir vėl Robertas Zauka. Suktuką apturėjęs Kasparas Skirelis nelaukia kvietimų gražintis 8 poziciją. Keli ratai ramybės ir vienintelė klasėje priekiu varoma Rimvido Agurkio Alfa Romeo GT finišuoja 3 vietoje.
prieš jį kaunietis Aurimas Mištautas, o nugali Ignas Domeika iš Šakių miestelio. Reis 2 ir pirmos 10 pozicijų verčiamos aukštyn kojomis. Justui Gudavičiui su vienu iš dviejų ne BMW tenka garbė vesti paradą. Jam iš paskos išalkusių BMW gauja ir sudėtingas Virginijaus Gelžinio startas. Puikiai iš penktos startuoja Marius Survilas, tačiau Ignas Domeika lekia pro jį kaip pro stovinti. Pavyzdinis Dano Zikėjevo startas, kol visi grūdasi viduryje trasos, jis juos lenkia išorę, kol griaustinio greičiu kelio nepastoja Ignas Domeika. Pažiūrėkime žvėrišką Igno startą ir paklausykime greičių dėžės dainos. Tuo tarpu Mantas Matukaitis nefinišavęs pirmose lenktynėse, šiose startuoja 18 ir iškart sportuoja varomas vienu galingiausių rikiuotėje S50 BMW varikliu. Pirmas posūkis be didelės dramos. Paskutinis Igno Domeikos užkandis pirmos vietos link Justo Gudavičiaus Mazda Miata. Negana to, Justas nepataiko jungti bėgio ir galime matyti, kaip tai įtakoja tempą. Danas Azikėjevas netrunka pasinaudoti. Mantas Matukaitis su 320 arklio galių skrenda toliau. Rimvidoje Agurkiui startavusiam 7-am įsibėgėti sunkiau. Jį lenkia Mark Loss su violetiniu BMW. Tas pas Mark Loss it pasiutęs lekia pro Marių Survilą. Pirmas ratas įveiktas ir Justui Gudavičiui vis dar pavyksta išlaikyti trečią vietą. Mantas Matukaitis be laisvinėjimas, nesunkiai griebė 8 Alfa Romeo GT vietą. Tiltelio posūkis ir čia neužtikrintas Kasparo Skirelio važiavimas. Mariui Survilui jis praranda penktą vietą. Justas Gudavičius vėl kankinasi su bėgių perjungimu. Marius Survilas prarieda šalia į ketvirtą poziciją. Tiesa, Marius ir pats nepataiko, tačiau pas Justą problemos daug didesnės. Mantas Matukaitis piktas ant viso pasaulio. Kaip sakoma, važiuoja Aurimą Mištautą ir netrukus Kasparą Skirelį su Justu Gudavičiu. Išmušta Justo Gudavičiaus trajektorija netrunka pasinaudoti Kasparas Skirelis. Jis aplenktas Manto sugeba išlaikyti savo šeštą poziciją. Iš drono matomas Matukaičio spurtas. Pirmasis lėčiausias trasos posūkis šį kartą ramiai talpino kovą dėl penktos vietos. Du ratus džiaugiasi antra vieta, Danas Azikėjevas nusileidžia pašėlusiam Mark Loss. Dar ratas ir Manto Matukaičio koncentracija jį nuvilia. Galbūt per vėlai stabdo Mantas, galbūt per anksti stabdo Marius Survilas, tačiau iš galo lekintis Dynamit Energy Racing atstovas blokuoja stabdžius, lengvai tepteli Mariui ir slysta iš trasos. Iš penktos į devintą krenta Mantas Matukaitis. Meistriškai ir agresyviai Aurimas Mištautas įneria į posūkį ir nors atrodo per greitai, tačiau visgi sugeba atriekti ketvirtą vietą. Nemanto Matukaičio diena primena Sizifo kančią. Kyla į viršų, krenta žemyn ir taip kelis kartus. Be dramos R3000 klasė apsieiti negali. Penktas ratas, plyšta aušinimo žarna ir Mariaus Survilo chuliganas padaro tikrą čiažyklą lėčiausiame bikernieki posūkyje. Matome, kaip pilasi slidus skystis po Mariaus priekiniais ratais. Kasparas Skirelis vėl driftina lauk, nulekia ir Mazda Miata. Justo Gudavičiaus onboardas rodo, kaip ratai nereaguoja į vairo pasukimą ir automobilis slysta, vadovaudamasis ne sukibimo, o inertiškumo teorija. Justas sėdi žvyre, jo pasirodymas baigtas. Danas Azikėjevas dar vienas čiažėjas, čia jis praranda dvi pozicijas. Mantas Matukaitis nesupranta, kas darosi, konkurentai vėžinasi žvyrais ir žolėm. Čiuožyklos kaltininkas traukiasi iš trasos ir daugiau skyšiais trajektorijų nebelaisto, krenta iš 5 į 13 vietą. Be didesnių nuostolių, tačiau tik su Nissan Navara Rescue Caro iš klampio žvyro gaudyklės tempiama Justo Gudavičiaus Miata. R3000 drama baigėsi ir Ignas Domeika renka maksimalų taškų kraitį. Stiprus pasirodymas iš Mark Loss ir Aurimo Mištauto, atitinkamai antroji ir trečioji vietos. Rimvidas Agurkis liko ketvirtas. Jis sveikina Aurimą su gražiu performansu. Danas Azikėjevas, nors ir atlikęs suktuką, tačiau išvengia didesnių pasekmių, finišuoja penktas. Tuo tarpu Mantas Matukaitis iš 18 sugeba prasibrauti iki 6. K
Kaip minėjom, VIP Virus komandos narys Ignas Domeika atėmė visus R3000 saldainius. Jis be konkurencijos pirmas. Antrasis puikiai pasirodęs ir į lyderio elitą prasibrovęs Aurimas Mištautas iš į etapą atsivežęs naujai sukonstruotą bolidą. Italijos garbės pilietis, taip, tai tiesa. Rimvydas Agurkis pagirtinai apgynė Valvo Line Racing ir Alfa Romeo klubo komandos garbę bei lipa ant trečiojo podiumo laiptelio. Respektabilus Mark Loss ir Dano Zikėjo pasirodymai. Jie Rygoje atitinkamai ketvirtoje ir penktoje vietoje. Po dviejų etapų iš tolo visiems moja pernai metų R1600 čempionas Ignas Domeika, nusitaikęs uždominuoti ir R3000 klasėje. Aurimas Mištautas talento ir naujos mašinos dėka šokteli ir saugiai tarp 26 R3000 klasės lenktynininkų įsitaiso antroje įskaitos vietoje. Chaotiškas savaitgalis jaukia Manto Matukaičio planus Lietuvos Race čempionate. Jis krenta į trečią poziciją, kur tik tašku nuo jo dabar atsilieka komandos draugas Danas Azikėjevas bei Rimvydas Agurkis. Artimiausios ir gausiausios R3000 batalijos rugpjūčio 11 dieną trečiajame Auto Plus Fest Lab etape Kačerginėje, Nemuno žiede.